Maironis, Trakų pilis. Pelėsiais ir kerpėm apaugus aukštai, Trakų štai garbinga pilis. Jos aukštus valdovus užmigdė kapai, o ji tebe stovi dar vis. Bet amžiai bėga ir griūvančios sienos kasdien nyksta, apleistos ir vienos. Kai vėjas pakyla ir drumšės vanduo, ir ežeras veržės platin, banga gena banga ir bokšto akmuo, paplautas nuvirsta žemyn. Taip griūva sienos, liūdnesnės kasdieną, graudinančios jautrę širdį ne vieną. Pilis, tu tiek amžių praleidai garsiai, ir tiek mums davėj milžinų. Tu Vytauto didžio galybę matei, kad jojo tarp savo pulkų. Kur tavo galia garsi palikimais, kur ta senovė brangi atminimais? Nutilusios sienos apleistos visų, be sargo, kinklų, be žmogaus. Kiek primenat jūs man brangiausių laikų, ant vieškelio amžių plataus. Laikai brangiausi, ar mums dar sugrįžti, ar vien minėsime kaip mano jaunystė? Kad tik keliu važiavau pro Trakus, man verkė iš skausmo širdis, gailė ašarėlė be plovės kruostus ir mėlynas temdė akis. Ir veltui dvasę raminti norėjau, aplinkui vien tamsę naktį regėjau.